eik, blin, vyriško darbo padirbėti, iš nosės į burną burbulų nekišęs, veltėdis. Žmonės savo finansus gali ir be tavo pagalbos kažkaip iki tavęs tvarkėsi puikiai. Tai ir toliau susitvarkys. Internete labai dažnai gaunu tokius ir panašius komentarus, kad kam čia tas finansų konsultantas, mes ir taip gerai mokomės tvarkyti su pinigais, čia nesąmonė, nesąmonė ir taip toliau. Kodėl žmonės rašo tokius komentarus ir apskritai, kodėl žmonės taip galvoja? Tai Lietuvoje vis dar nėra priimtina konsultuotis su kažkuo apie pinigus. Žmonių galvose yra kažkodėl toks suvokimas, kad jeigu aš konsultuosiuosi apie pinigus, kad kas man gali padėti su mano pinigais tvarkytis? Tai čia paprasta, uždirbi ir kažką išleidi tuos pinigus. O tai apie ką čia konsultuotis. Ir šitoje vietoje žmonėms vis dar sunku suvokti, nes mūsų nei mokykloje, nei universitete, nei dar kažkur nemokino apie tai, kaip elgtis su pinigais, kad pinigus su pinigais reikia tvarkytis, juos kažkur įdarbinti, skirstyti atitinkamai, netgi turėti strategiją, kaip tinkamai išleisti, nesumokėti atitinkamus kredito įstaigoms. Ir deja, žmonės nesikonsultuodami daro tas klaidas, dėl ko daro, nes tėvai tai padarė, aš tai padarau ir greičiausiai aš darysiu taip pat ir mokysiu savo vaikus. Žmonių suvokimas galvoje yra toks, kad jeigu aš ateisiu pasikonsultuoti su finansų konsultantu apie tai, kaip man geriau elgtis su pinigais, tai jau parodo, kad aš dabar prastai su pinigais elgiuosi ir esu toksai nuo durnelis, kuris nemoka elgtis su pinigais. Tai vadinasi, žmogui sunku išlipti per savo tokį ego perlipti, nes atrodo, kad jeigu konsultuosiu apie pinigus, tai aš blogai su pinigais tvarkaus. Lygiai taip pat įsivaizduokit, kurios ne tokia situacija būtų, jeigu tu ateini pas kirpėją kokį nors ir jis tavo kerpa, tu sakai, nu durnas, na fikeiti pas tą kirpėją, ką tu pats plaukų nemoki apsikirpti, taigi čia nu pats pasiimi ir apsikirpi, tai aš ką ne duchas koksai, kad eisiu čia pas kirpėją. Kažkodėl su finansais vis dar žmonėms yra toksai suvokimas, kad jeigu man padės kažkas tvarkyti su pinigais, tai yra blogai. Nors visus kitus dalykus mano gyvenime padeda daryti profesionalą, aš einu pas profesionalus, tvarkausi pas profesionalus ir visa tai yra normalu, bet konsultuotis apie pinigus, tai yra, nu čia nesąmonė, man to nereikia daryti. Atsakant būtent į šitą komentarą, kad lietuviai jau prieš tai gerai tvarkėsi su pinigais ir dabar gerai tvarkosi su pinigais, tai patikėkit manim, mes tvarkome su pinigais labai labai blogai. Yra matuojama šalies finansinis neišprusimas pagal tai, kiek greitųjų kreditų yra imama toje šalyje. Ir lietuviai šioje kategorijoje yra vieni tarp pirmųjų. Lietuvių finansinis raštingumas yra vienas prasčiausių visoje Europoje. Jeigu aš kalbu apie labiau finansiškai išprusęs šalis, labiau finansiškai išprusus žmonės, tai kiekvienas iš jų turi savo finansų konsultantą ir tai yra visiškai normalu, kaip turėti kokį teisininką, kuris padeda žmogui teisiniais reikalais. Žmogus labai puikiai ir tinkamai supranta, kad jeigu aš uždirbu pinigus, kažkas man turi padėti ir su mano uždirbamais pinigais, jeigu aš pats nesimokinu to ir neskiriu tam laiko. Tai turėti savo finansų konsultantą išprususiose užsienio šalyse yra visiškai normalu. Finansų konsultantas padeda žmogui geriau biudžetuotis, tvarkytis su uždirbamais pinigais, tinkamai tuos pinigus įdarbinti, kurti pasyvias pajamas, tinkamai tuos pinigus išleisti, nepermokėti bankams ar kitoms kredito įstaigoms ir efektyviai tvarkyti su tais asmeniais finansais. Tuo tarpu Lietuvoje yra atvirkštinė situacija ir aš galiu paaiškinti, kodėl žmonės dažnai nepasitiki finansų konsultantais arba neina pasikonsultuoti pas juos, nes Lietuvoje yra labai daug pseudo finansų konsultantų, kurie patys vos galo su galu suduria. Yra studentai atėję pakonsultuoti, pasimokyti, pasimoko mėnesiuką ir jau yra finansų guru, investuotojai, mokina iš karto kitus, bando įkišti kokius nors produktus finansinius ar ten kokius nors kursus, patys dar nei bumbum apie tos finansus, o jau yra finansų guru, neinvestuoja pinigų, neturi tinkamų licencijų, kad galėtų netgi tą daryti. Lietuvoje, jeigu tu konsultuoji žmogų ir tu patari jam kažką ne taip, yra, nu, mažos baudos arba iš vizijos yra niekinės, arba apskritai net sunku kažkaip teisiškai bilinėtis dėl tokių dalykų. Pavyzdžiui, ūsinė, turiu mentorių iš Kanados, jam yra 74 metai, Džeimsas, jisai 37 metus pradirbo finanso bei draudimo versle, ir jisai man pasako, kad Kanadai, tas, Kanada, aišku, yra labiau finansiškai pažengusi, ir buvo viskas panašiai kaip ir Lietuvoje, pakol įvedė reguliavimą, ir tenais tam, kad tu taptum finansų konsultantų, turi susimokėti nemažą pinigų sumą
sumą užmetinę tokią kaip licenciją, tą licenciją įsilaikyti, ne kiekvienas ją gauna. Ir kai tu konsultuoji žmogų, tu turi jam žiūrėti didžiausios naudos tam pačiam žmogui, o ne sau. Ir tokiu atveju konsultuodamas, tu sieki, kad žmogus nutinkamai tvarkytų su tais finansais. Ir jeigu neduok Dieve susimauni konsultuodamas to žmogų, tu gauni didelę baudą arba sėdi į kalėjimą. Kaip yra Lietuvoje, nėra nei kažkokių licencijų arba jas vėlgi nebūtina laikytis. Tu gali konsultuoti žmogų apie pinigus ir praktiškai jokių nuobaudų nėra, jeigu tu netinkamai patarsi tiems žmonėms. Ir kiekvienas lietuvis ar kaimynas yra geriausias finansų patarėjas ekspertas, tu investuok ten, daryk tą. Nors teisiškai tokių dalykų negalėtų daryti ir negalėtų patarinėti. Tada žmonės nusivilia tokiais konsultantais, jie gali kalbėti ir elgtis vos ne kaip nori. Ir Lietuvoje turim tokią situaciją, kokią turim, po kol tai nepradės keistis, po kol finansų sferoje galės dirbti žmonės, kurie gali dirbti nepilnu etatu, be jokių licencijų mėnesių, kad du paskaitė kažkokią finansinį vadovėlį, kaip pinigus investuoti ir patarinėti kitiems, tol galbūt pasitikėjimas finansų konsultantais neauks, bet aš labai tikiuosi, kad šita situacija pradės keistis ir žmonės tikrai eis pas tuos profesionalus, kurie patys investuoja pinigus, kurie yra daugybę metų toje sferoje, neišeina iš tos sferos, puikiai patys tvarkosi su finansais ir gali patarti, kaip su tais finansais tvarkytis kitiems. Rezimuojant, aš suprantu, kad dar prireiks tikrai labai daug laiko, kol finansų konsultanto profesija užsitarnaus savo vardą. Ir tikėtina, kad aš gausiu dar ne vieną ir ne dešimtį tokio ar panašių komentarų, kokius gaunu. Bet aš ir toliau dirbsiu ir kelsiu lietuvių finansinį raštingumą tol, pokol žmonės supras, kad finansų konsultantas yra reikalingas, lygiai taip pat kaip reikalingas šeimos gydytojas. Tik tai šeimos gydytojas rūpinasi žmogaus sveikata, no, šeimos finansų gydytojas rūpinasi taip, kad ta šeima ir ta žmogus turėtų ženkliai daugiau pinigų. Taigi, jeigu nori palaikyti mane šitoje kelionėje ir supranti, kad reikia kelti lietuvių finansinį raštingumą, paspausk like ant šito video bei prenumeruok mano kanalą ir susitinkam kitame video kitą savaitę. Iki!